Sveiki visi, čia aš, Nijotais Gaming, ir aš darau naują video, aš biškį sergu. Nežinau, ar jūs jaučiate, bet aš esu šiek tiek užkimęs. Jo, ir dabar aš atliksiu mirties šuolį. Vienas, du, trys. O, žiūrėkit, pataikiu. A, ir dar prisipažinsiu, atsimenatama urva, ne urva, nu ten esu, kur aš kasinėjau seną kartą, yra daug upijama, keturis deimantus, tai va. Aš ieškau, nežinau, nu ilgai neškau, ieškau vis 5 minutės to kelio, atgal ir niekaip neradau, ten kažkokia, nežinau, ten kažkokia pieva yra, tai va. Ir aš padariau tai, parašiau, va, tipo, įsijungiau vietinį žaidimą dėl to, kad galėčiau komandas, pasidariau Keep Inventory True ir nusižudžiau. Ir dabar reikia Game Rule. Keep Inventory False. Na va, viskas gražinti savo, nes aš prisipažįstu, niekaip neradau iš tikrųjų. Tai va, ką šiandien darysiu, tai kaip ir aš sakiau, aš norėsiu statyti tokį kaip ir stiklo namą, tokį gražų. Jo. Arba ne. Aš pastatysiu gal kokį tai. Jo. Dabar, arba nežinau, aš priskirsiu medį, žodžiu, čia tokį bokštą pastatyti, ką tik dabar sugalvojau. Dabar einu pastatyti visus tuos dalykiukus čia. Rimtai, taigi aš dabar turiu redstone, žinau, ką aš darysiu, žinau. O man įdomu, kaip reikia kauti pistoną. O ką tam pistonė? Rimtai, juk tik pistonam reikia slime ballų. Tai va, šiandien mes darysime vieną tokią kitą dalyką. Šiandien mes lauksime nakties. Ir mes eisime ieškoti tų, kaip ten, slaimo, ir aš žadu daryti evolatorių. Tai buvo tenais tą, tokį. Krašą. O kokį kažyrą turiu, ar keisi lydyti visą. Gerai. Par taip. Best. The best. Gerai, man liko dar vienas dėmat, aš tikrai šiandien darysiu pastovo. Lūktu čia saugiai, tik vas neįsilydysi. Iki apta video. Gerai. Ir dar vienas dalykas. Visimsiu aš truputį cobblestone. Medienas. Jo, gerai. Ir dabar einu aš įsilydyti savo cobblestone. Nes mums reikės repeaterių. Gerai, sudedam kablę stauną, kaip aš jį vadinu. Čia stiklus lydys, belia kaip žiauriai. Bet turiu kablę stauną, man ir užteks. Gal reikės man paskerinti namelį, nes aš tik turiu važinėti su sandėlį, kad kažką pasidaryti. Na va, nu čia 5 aukso. Einu dabar aš ieškoti slaimo. Tai mums reikės svampo, nes po žemę labai tingiu ten eiti. Turiu užtektinai maisto. Na, kompi vietos turėtų užtekti. 4 kilobaitai yra daug, neprivaikščiusiu. Tik tai kartą tai būna. Vaikščiui ir nebėra vietų kompi, nes vis tai generuoja pasaulio ir tau jį saugo. Bet čia, kad prasme, nebėra vietos yra labai retas. Man dar nebuvo, bet tiesiog esu pastebėjęs, kad žaidžiau su draugais ir visi buvom išėję kažko ieškoti. Ir taip va, man išmetė tokią lentelę, kad mažiau vietos ir taip aš tada pagalvojau, kad gali būti, kad iš viso vietos nebus. Ir nežinau, gal servas tada palūžtų ar kas. Nežinau. Gal būtų out of memory, jo, turbūt taip ir būtų. Arba kompas palūžti. Na, aš nežinau, aš nesidomėsiu tokiais dalykais. Jeigu yra vietos, tai ir užteks.
Taip, kokią mes pusę dabar eisim? Aš manau, kad mes eisime į rytus. Jo. Maisto turi užtektinai. 18 bulvių turėtų užtekti. Ai, iš tikrųjų dabar jaučiu padarysiu video šnaps apie snapshotą. Ten kažkoks 13 ten, nu nežinau, ten tipo atsirado daugiau žuvų, tai va aš gal ir pažaisiu kelias survival serijas ant jų, aš nežinau. O kažkas tokio tenai. Tai va dabar aš bėgu, bėgu vėl. Privalau suspėt. Nieko. O, lava, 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 lava. Ir aš kaip tik. Eik, tu ir kaip tik, pamatai. Noršu pasimti raną. Wow, čia geriau nekirsi. Reikės man šį raną pasidaryti šarvus, nes turiu tą figą. Tiesiog limonai. Limonai. Marius limonai, nu, iš moteris mano geriau. Ai, ir dar galėtum pasakyti, kaip reikia padaryti tą kažkokį refinę, ne, nu tą klajų, nes aš mačiau klajus. Ta kažkokį ten specialų, kaip būna. Gerai. Ir dar ką norėjau pasakyti apie vieną tas, kas ten naujas neversi, tai ten atsirado nauji biomai visokie, nu vieną žiūriu smagu. Galėsiu pažaisti arba bent jau pristatymą padaryti. Tai va, aišku, žaidimo survivalą vis tiek, aš darysiu daug serijų, ir vis tiek kažkada tą versiją išleisiu, jau nebe tą prileresiu, jau nebe tuos be bugų išleistą seriją, ir tada aš galėsiu per šitą pasaulį paleisti tą seriją, su tą versiją ir galėsiu pažaisti. Jo. Tai va, tad šitas pasaulis turbūt per daug versijų, nu blemas, vamba, man blokit kokį. Būsiu kaip tas per animaciją, kur dariau nukilino. Pum. Ten iš 3 hitų nukilino. Nu gerai. Bėgam, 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 bėgam. Kiek iš šitos kiaulienos? O, naktis, dabar reikia svampo tiktais. Nes man atrodo tik na... O, bugas. World bugas. Aha. Gerai. Aš to tai tikrai nenorėjau. Bet ką padarysiu. Visimaintim šiek tiek čia. Ir ona. Tik kad ateina naktis, tai bus sunkiau vaikščioti. Nes zombis dar koks išlys iš padangio. Na, kur tas ironas? Reikia dar ironą, ironą. Oba, oba, oba. Šiaip ironas yra labai naudingas ir niekada negalvokite, kad ai, turiu tų ironą nekas. Nes vis tiek ironas tik yra reikalingas veik viskam. Labai daug kokių dalykų ironas yra reikalingas. Va, deimantai, tai, nu aišku, deimantas sudaiga, kas, nes tai yra pas geriausias. Pavyzdžiui, auksas, jis nėra reikalingas, nes iš aukso. Auksiniai, tūlai, armorai nėra kas. Bet, nu aišku, iš aukso galite pasidaryti. Laikrodį ir plius dar jums patariu neapsimoka gaminti kompostą. Yra va F3 ir East, North, West, South. Tai yra visi tos, visi tie ir pavyzdžiui, jeigu norite grįžti namo, tiesiog eikite į 0, vidurinis nešvarbu ir 0 koordinatės. Tada atsirasti netoli savo spawn pointų. Arba šalia. Eikite į tą vietą. Tai va, aš labai lengvai paskui grįšiu. Bet tai kokia čia vilnė? Va, yra karačia, aš niekaip karačia. Karačia, niekaip aš nerandu. Niekaip nerandu, niekaip nerandu, niekaip nerandu. Aš tuos vampą. Ką dar? O rimtai čia kaip pantė einu prisikirsti. Jo. Kartu eglė, kartu eglė.
Man reikia biškį jos sodinukų, nes man eglės viena gražiausia, nežinau kaip jums. Ir dar primenu, kad prašau parašykit, kaip kraftinti tą specialų tą klėjų tokį kraft. Nes aš pats nemoku. Jokiuose vykiuose nežiūrėsiu, man ten nepatinka vaikščioti, ten nežinau. Tiesiog nepatinka. Ne, tai kirvis baigsis. Ir kaip visada, aš nepasėmiau ir ignuto. Nu, man reikia šakelių tų. O, to baigsis kirvis. Visio. O, viena. Ir dar kaip čia man jį nukris. Tvedavai. Oba. Ir dar. Oba. Gerai. Viena šakelė. Padėsiu štai tą medį. O jau penkios. Na ir užteks. Galime keliauti toliau. Oh my god, zombis. Atsiprašau, kad buvau pasidaręs taiko. Žiauriai atsiprašau. O, čia urvai. Ir žinot, ką sumaščiau, aš eisiu to urvą, jokių asvampų neieškosiu. Ko, o, mugai, kas ten. Holy mama mia, kas ten. Visai neblogai, pala. Lembas mirst. Gerai. Va. Aš biškai buvau pauzę padaręs. Nežinau, pastebėjot. Čia ką tik visai. Va. Bet aš nieko nepadarau, aš jau greitai iš pasaulio, padarau pazį greitai čia iš pasaulio ir vėl jau. Paskui. Juk tu, bet čia tai gerumo, čia tokie kalnai. Na gerai, pradame urvo kelionį. Kas čia daro. Oba. Ir ką aš matau, zombi. Einame toliau. Kolą aš turiu. Na, dėl kolą tai aš galiu pasakyti, kad jeigu daug turite, tai galite negaišti laiko. Nes vat kolai, jie kam reikalingi tik kepimui ir torčiam. Aišku, torčias yra būtinas dalykas labai jau. O, čia. Šiaip ir garsas buvo. Lemba, šikai kienis jo. Ai, čia tas mažiukas zombis. The Villagers. Jeigu aš dabar taip numirsiu, suprėt, kas tada bus. Jeigu ką žiūrėk, kad aš greitai išeinu iš pasaulio, okei? Okay? Aš taip bijau. Čia labai daug zombių. Jeigu dar... Vis laikia reikia daryti. Gerai. Kokia intriga. Oh my god. Jūs turbūt jokaujat? Visi zombiai suėjo.
Fū, pasiėmė medienos, jau pagalvojau, kad plės, jeigu bus medienos nepasiėmės. Bet čia didelis urva, aš čia tikrai turėčiau dabar įti iki deimantų. O ten jau susikausti. Na, čia nieko irgi nėra. Paskui aš keliat gal tiesiog įsikasiu viršų. Manau, kad jūs gal man šitą tokią dalį. Nežinau, kaip bus tokios. Gerai. Ko čia mes turim? Ką čia mes turim? Kas ten? Pasirodė, ar ten auksas? Žvilgėjo. Netruo tik pasirodė. Aš čia pilia kaip beviltiškai paaičiu po tą urvą. Nieko aš čia kažkaip neberandu. Ne vieno zombio. O. Oi, be manęs tas garsas nervina zombio. Visi garsai nervina per Minecraft. Tai yra gąsdinimas. Taip, iš viso tie urvų garsai, tai iš viso nežinau mane. Žiūrėjau. Taip, kosi. Koks garsas. Nežinau, kai muzik išjungiu, dažniausiai nebūna. Pranas dar nėra. Nėra. Kasam tą ironiuką mes. Kasam. Gerai. Dabar. Blimbos aš žiopas, kad nepastebėjau šito vieną. Blimba. Matot, aš peršalis. O, ten lava yra. Koks čia gyvis? O, jau neblogas. Jau darosi karščiau. Temperatūra vis kyla. Kelionė, žemės centras. O, lavytė. Kušibu. Nu ir torčiai man čia greitama urvesenka, nes aš čia jo keliauju, nežinau. Va, girdi tą garsą. Į tokiu vietą mane šurpina, kai nežinau kas. Tai va. Gerai. Trigubas kelias. Tas kelias sujungia su to, o aš visą laiką eisiu ten, kur giliau. O. Gerai, žaisti su soundais yra. Nes išgirsti, iš kur ateina. Ir. Girdėjot? Creeperis mirš. O jezu, aš čia taip peršykęs, kad nežinau. Kokotinas kretonas mane huntina. O, galiai išmesti. Ar tai bus? Čia bus viena šiukšlė dėžė. A, gerai, šiukšlė dėžė, kitas turvas. Reikia kitą daryti. Man gaila, kumės. Šitą. O, už staką turiu. Mama mia. Auksas. Nežinau, kad jis yra nereikalingas, aš pats sakiau, bet vis tiek. Kai mes auksas į 4 turim laikrodį, aš tarp pasidarysiu ir kažką iš to auksas. Plius iš aukso, jeigu nežinote, ką daryti, tai darykite Power Trails. Emeraldas! Juk čia rimčių kalnai, čia ko daiko yra.
sočiai. Jūs. Karačia. Jūs turbūt juokaujate, ne? Dabar taip. Dabar aš galvoju, ką man čia daryti. Kerti, ne? Kaip reikia prisikelti iš tos vietos? Ką man reikia pagalvoti man? Na, aš nežinau, ką man dabar čia daryti. Na, reikia čia tenks vis tiek. Gerai, dabar galvoju, ką čia daryti. Vienas žodžio. Aš numiriau gersą, nes su deimantiniu pikiaktu svarbiausia tenais. Ir būtinai mane turėtų skeletonas pašauti. Ar taip? Aš žinau, kad aš tu kvailas ir čia mes galvoju kažkas nesąmonės. Gal man reikia nueiti tenais ir pasiimti. Vienu žodžiu, aš tada baigiu šitą seriją. Ir kitas, aš dabar vienu žodžiu greitai bėgsiu, nežinau kaip aš. Bombastic, fairly fantastic, touch me on my boxes is...